Damn, girl. Tai reikia tėčių gal apsimest kokių. Damn, girl. Pačiešin geriau pakeliaut pasiūlykiu. Vienišas tėtis, sako čia. Kelionę turiu, žmona numirė. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar aš su Ana kalbu? Ne. Ne, čia tas nėra. O zio, kam aš nemokytai paskambinau? Mokytai, bet mamai. Ne, sumaišiau vardą, nes aš kažkaip su dukterim jau senai jos beklausiau jūsų to numerio, bet žodžiu, čia jūs esate istorijos mokytoja, taip? Ne. Ne. Ne, istorijos. Dieve, bet jūs esate... Kaip aš čia taip dabar susijaudinau? Dabar paskambinat mokytojai, bet ne istorijos ir nenai. Bet jūs esate ne aukštai, o trumpų plaukų, tai? Ne. Jūs esate aukštai ir ilgais plaukai? Ne aukštai, bet ilgais. Ilgais. Bet jūs esate Radviliškio Lizdigos gimnazijos mokytojai, tai? Ne, Lizdiga. Tai kur aš pataikiau dabar? Nu, vat. Kažkur pataikėt. Bet pas Aną. Mano duktė pernai baigė mokyklą, buvo 69 laida. Nežinau. Aš netoj mokyklai. Jūs netoj. Ne. O jūs vieniša? Kas čia per klausimas toks? Ką? Paprastas labai nekorektiškas, bet klausimas, ar jūs vieniša esat? O galiu nesakyti. O jūs mėgstat keliauti? Labai. Mėgstat skaityti? Jo. Da, tai jūs esat. Ne taip kaip keliaut, bet keliaut labiau. Jūs esat labai linksma ir nuoširdi. Iš ko sprendžiai? Jūs nesate vedusi, bet turite, kaip čia dabar pasakyti, draugą. Super tardymas dabar. Bet aš teisus, aš tik pradžiai prašau į tris klausimus, daugiau viską pataiko, man atrodo. Nežinau. Ką jūs rytoj veikėt? Rytoj? Mhm. Net nežinau, gal į minėjimą tiek saidžiu. Mokykloje, ar ne? Ne, kultūros rūmose. Ai, kultūros rūmose. Ne, bus, ne. Aš norėčiau jūs pakviesti kavos. Kas ten jau, ne? Mhm. Ar būtų galima po, pavyzdžiui, kultūros ten to susitikimo, ten viso minėjimo, mes nueitumėm paplepėti ir atsigert kavos? Nu, suintrigavot. Žinau, kad suintrigavau, aš irgi susintrigavęs. Suprantat. Nežinau. Aš jūsų numerį turiu, aš galiu rytoj jums paskambinti, kada tas minėjimas įvyksta? Minėjimas rytoj 3 valandą. Rytoj 3 valandą, tai jisai turėtų baigtis kokią 5, aš manau jau tikrai. O turėtų, aišku. Ir mes 5 valandą galėtumėm kur nors prisėsti, paplepėti ir atsigerti kavos. Nu, wow. Suintrigavau, ar ne? Nu, va, kad taip skambinas vienai mokytojai, pataikės kitai, kažkaip įdomiai čia. Ne, aš tiesiog gal sumaišiau vardą, bet aš tai įsivaizduoju, kaip jūs atrodot, ir aš tikrai tikiu, kad čia jūs esat ta paslaptingoji, linksma. Bet vis tik skambinat Anai, istorijos mokytojai. Ar jūs pažįstat istorijos mokytą Aną? Pažįstu. Supratau. Pažįstu. Bet ji nėra tokia, kokia jūs, man atrodo, ar ne? Nu, nežinau, kodėl. O kokio dalyko jūs mokytojai esat? Vat, nesakysiu. Lai būna nedidelio paslaptis. Lietuvių? Nesakysiu. Nesakysiu. Tai gal iki rytojaus mane paneruosi dar, ar ne? O kogi ne. O tai kokios mokyklos jūs mokytoje tada esi? Daug žinosit, greit pasiensit. Jūs mane gluminat. Tai va. Tai rytoj 5? O gal anksčiau, net nežinau. Čia, o gal iki to. Galim ir iki to. Man dabar, bet taip tai... Kada ma, aš galiu rytoj jums paskambinti. Galiu atvažiuoti prie mokyklos jūsų pasiimti. Na, tai kad rytoj nedarbo diena, ar ko ten važiuoti. Tai. Aš kažkaip jau atitolęs nuo tų mokyklinių reikalų visų. Mhm. O gal vakare norėtumėt kažko tai? Nu, net nežinau.
Aš kaip tik buvau atostogose Ispanijoje, parsivežiau labai tokios saldaus ir skanaus vyno. Ir aš buvau Ispanijoje ir irgi parsivežiau vyno, tik aš jau jį išgėriau. O aš dar turiu ir norėčiau pasidalinti su jumis, su tavimi. Ne, tai rytoj susitarsim. Rytoj susitarsim, aš jau nekantrauju. Įdomiai čia išėjo. Domai. Ir dažnai tai pakliūna paskambyti vienu ar papulti kitu. Nu, pirmą kartą gyvenimas. Pirmą kartą, ne? Aš matot, norėjau pasikalbėti dėl mano dukters, su Ana. Aha. O jinai auklėtinė? Buvo auklėtinė, jo. Aišku. Mano raselė dabar, būtent dėl jos dėka, dėl istorijos žinių, labai prasimušė Amerikoje. Buvo, kaip faina. Tai vat. Sekasi jai. O jūs nežinot Radviliškio Lizdeikos gimnazijos? Žinot? Žinau. Tai 69 laida buvo, pernai. Pernai. Mhm. Pernai ir baigė, ne? Pernai ir baigė. Mhm. Viskas aišku. Tai ką dar pasakysit? Tai gal užtenka pirmam kartui? Aš dar turiu vieną. Aš turiu dar uogelę ant torto. Norit jos? Nu, noriu. Kaip norit? O kaip suvat? Zip FM. Ką? Labas vakaras, jums skambina radijos radijas Zip FM iš Vilniaus, radistai Jonas ir Rolandas. Na, žiūrėjau, kai paskambinom pagal jūsų... Kas aš sakė skambutį? 69 laida. Va. Sakė perduoti jums linkėjimus ir jūs biškį palinksminti reikia, bet kažką ją primaišė. Dėl to mes čia maišėmės. Taip, mes net turėjom skambinti visai kitai mokytojai ir paskambinom jums, bet mokytojai mes jums vis tiek labai siunčiam gražius linkėjimus. Čia radis, tai tokie du berniukai iš Vilniaus. Labai malu, no. Tai kokio dalyko jūs mokytojus taip suintrigavot mus? Nesakysiu. Aš tai spėjau, kad jūs esate kažkokios tai humanitarinių. O gal dailės? O gal dailės net? Ne. Ne dailės? Kas jums geriausiai sekasi mokytoje? Kas geriausiai? Mhm. Visko po truputį. Nu, supratom, bet labai smagus ir gražus pokalbis. Ačiū jums, labai toks mielas jūsų juokas. Suprantat, taip mielą ir gerą klausyti iš tikrųjų. Aha. Tai nesupykit, mes darėjom pajokaut šiek tiek, tai linkėjimai.